Taigi mūsų laidos kulminacija šiandien yra Volkswagen Touareg. Dabar operatorius filmuos Paulių, kuris pasakys savo eksperto nuomonę apie šį automobilį. Gerai, pagaliau mes turime savo laidoje Volkswageną, kuris yra bent šiek tiek normalus automobilis. Mąstant taip iš tikrųjų sąžiningai, tai Volkswagen Touareg, Volkswagen Amarok, nežinau, gal dar Scirocco, tai dar iš tų Volkswagenų, kas dar... Pažas patinka, tai dar kas, dar! Tai dar, kurį dar, turės įmanoma žiūrėti. Tai viens iš tų trijų automobilių, dabar kuriuos taigi prisiminiau iš Volkswagen, kas yra pakankamai gerai. Volkswagen Touareg iš tikrųjų yra gerai, nes Touaregas yra Dakaro simbolis. Touaregai tai yra Šiaurės Afrikos vietiniai gyventojai, užsivinioja tą skarą ant galvos. Taigi štai šitas automobilis irgi nori būti tikras visureigis, bet jisai toksai nėra, nes čia yra parkėtinis suvas, apie kurį plačiau papasakos Izidorius Paukštys. Nors antrosios kartos Touaregas padidėjo gabaritais, tačiau atrodo lengvesnis ir sportiškesnis, patobulėjo ne tik išorė. Salonas taip pat atrodo kokybiškai ir netgi prabangiai. Su pirmu Touaregu Volkswagenas norėjo suderinti sportiškumą ir važiavimą bekelę, tačiau vargu ar su antroju važiuosite į medžioklę. Bet sportiškumo iš jo irgi netims. Taigi, matome R-Line apdailą, šitą automobilį dar padaro šiek tiek gražesniu. Batom yra tie stogos skersiniai, kurie dar paaukština automobilį, todėl jo siluetas yra dar aukštesnis. Matom, automobilis beveik tokio pačio ūgio kaip Izidorius Paukštys. Panašiai iš tikrųjų. Aš vieną kartą pirkau automobilį ir rinkausi tarp Volvo XC90 ir šitos pirmos kartos Volkswagen Touareg pirmos kartos. Ir nusipirkiau Audi TT. Jeigu iš tikrųjų, lyginant Volkswagen Touareg ir Volvo XC90, mano objektyvė nuomonė, pavyzdžiui, Touaregas yra tikrai gražesnis automobilis. Tačiau visi reikalai pasikeičia įlipus į Volkswagenų vidų, kas yra baisiau nei baisu. Iš tikrųjų, Volkswagenų vidus yra tragedija ir mes dėl to niekas nesiginčinom net Izidorius Paukštys. Taigi mes pažiūrėsim, ar šitas MK2 pažengė į priekį nuo MK1, kas buvo labai viduj baisu. Gerai, Volkswagen Touareg, Izidoriau, tau kaip išvaizda? Man tai gera. Plius dar turim faceliftą, tai jau žibintai labai gerai atrodo jo. Šiaip čia, žinai ką, mes turim dar gana geros komplektacijos, mes turim R-Line. Ai, tiesa, dar žinot tie komentarai, kad mes esam abudu ligoniai ir buvo komentaras, kad tas su ilga striukė yra ypatingai ligotas. Taip, kad mes matome šiandien, kas yra su ilga striukė. Taigi, gražus automobilis, iš tikrųjų platus, toks žinai kas, vyriškas automobilis. Jo, ne? Vyriškas, Touarego labai išvaizda vyriško. Gerai, šokam į automobilio vidų ir iš tikrųjų, kaip aš pirkau ir pasirinkau XC90 kažkadaise vietoj pirmos kartos Touarego, man vidaus apdaila pirmo Touarego buvo tragedija. Nu tikrai neslėpkiu, man viskas plasmasės, viskas barška, čia mes matom viską kur kas geriau. Šita automobilio dalis vairuotojo yra puiki. Yra prietaisų skydelis idealus puikus, viskas aišku, viskas paprasta ir gražu. Jeigu viskas, kas eina artyn Izidoriaus, viskas kuo toliau, to baisiau baigiant pačiu Izidoriu. Jeigu mes einam čia tolyn, mes matom tipišką Volkswageno tragišką vidų ir jisai yra negražus, bet paprastas ir funkcionalus. Taip kad, tiesa sakau. Žinok, ne, man patinka jo salonas. Sakau, čia tai žinok gražu, bet... Man ir čia viskas. Aš žinok, nelabai noris kažką prikyti, bet neturiu ką prikyti. Gražus, tai du sėdynės labai geras. Vykės, šiaip prie salono aš visiškai nenoriu kabinti. Tu čia peiki į vieną, į kitą pusę į, bet... Čia R-Line'as, nu... Ne, viskas tvarkinga, gražu, bet taip nuobodoka. Čia tau ne Porsche'as, jisai nebus labai jau čia prabangos kažkoks etalonas. Nors Izidorius Paukštys iš tikrųjų bandė suvesti Touaregą su Porsche Cayenne'u ir mes man Touaregas yra, žinai, kaip Touaregas toks... Jeigu neturi pakankamai pinigų Cayenne'ui, tai man yra Touaregas. Viskas su jo labai gerai, bet jis viskuo paprastesnis. Antrą kartą nusišnekėjo Izidorius Paukštys per vieną laidą. Jis sugebėjo Volkswageną palyginti su Porsche.
Cayenne ir Touareg aš lyginu ne šiaip sau, nes abu šie modeliai yra jungtinis Porsche ir Volkswagen kūrinys. Ir tiek pirmoji, tiek antroji šio automobilių karta naudoja tas pačias platformas. Aišku, Porsche ir Volkswagen turi ir nemažai skirtumų, bet čia jau tema atskiram epizodui. Gerai, iš tikrųjų mes dabar sėdam į automobilio galą, pažiūrėsim kiek ten vietos, kas visą laiką yra labai aktualu didesniuose automobiliuose ir nesuvokiama, kaip dideliuose automobiliuose gali vietos negali būti. Aš žinai, kad šitos apdėlos patinka ant durelės, tokios subtilios, bet vaizdo duoda. Žinai, kas labai, jeigu tu žiūrėtum iš profilio, šita vieta yra įgaupta. O tai, jinai labai gražiai atrodo iš tikrųjų, labai gražu. Gerai, čia yra gerai. Gražus salonas, iš tikrųjų labai paprastas, labai tvarkingas. Šito Airline'o sėdynės yra puikios. Gale turime klimatroniką valdymą, viskas yra gražu. Ir turim stoglangį. Jeigu nebūtų stoglangio, tai šiek tiek biški, man atrodo, čia slėgtų tas toksai stogas žemynintis, ką? Ja, aš kar dabar toks erdvės pojūtis didesnės. Nu, žinok, daug vietos labai. Nelabai. Bet man tai daug. Man tai nelabai. Kaip tokio dydžio automobilį, aš galvoju, kad čia bus mažiau. Tai čia yra vienas iš didžiausių Volkswagenų tavo mylimų. Ir pirmas įspūdis bagažinės yra gerokai stipriai nuvilintis iš tikrųjų. Žinai, kokia man įdomi funkcija, dabar pasižiūrėjau. Jeigu paspausi šitą mygtuką. Gerai, automobilis turi funkciją, jeigu jūs kažką labai sunkaus kraunat ir jūs negalite įkrauti, automobilis nusileidžia pasikelę, tai iš esmės šitos funkcijos jūs niekada nepanaudosit. Greičiausiai, kad ne. O kaip tavo bagažinė? Nu, tikėjausi gal didesnės, žinau. Aha, nuvilinti. Negaliu sakyti nuvilinti, bet tiesiog tikėjausi didesnės. Man patinka, kad naujesni modeliai jie būna didesni, bet jie vizualiai atrodo mažesni už senesnius. Tau netrodo jisai mažesnis už senesnius? Man atrodo, kad jį vairuojantis atrodys didelis. Tai tau nes visi automobiliai vairuojant atrodo dideli. Gerai, šokam į vidų ir pravažiuosiu. Aš pirmas, Izidorius Paukštys antras ir papasakosiu, ką manau. Važiuojam. Gerai, čia pasakau viską šiandien. Ne labai. Nepatinka tau, tu nesutinki su manim? Tarsi nežiūrėčiau šitos laidos. Taip, tu to ir nežiūri. Pavarų dėžė. Papasakokite plačiau apie pavarų dėžę. Turim 8 bėgių. Automatinė pavarų dėžė. Čia kažkaip man labai keistai, man labai atrodo priekinis mažas stiklas. Aha, ir galinis mažas. Žinai, kas yra, čia nesijauti, kad sėdėtum kažkokiam visureigį ir suvę. Start-stop sistema erzinanti. Nu, tai čia prasideda ekologija. Ekologija, ekonomija. Ai, nu jo, važiuojant jau variklis labiau girdėsi. Pavarų dėžė dirba tyliai, gražiai. Patinka. Garso izoliacija nelabai patinka. Bet apie šitą automobilį, ką pasakyčiau, priešingai negu apie visus kitus sakydavau, manęs netrodo, kad mes sėdėm dideliam automobilį. Ne. A ne? O čia tas priekinis stiklas toksai mažas? Sutinku. Jo, gal tas priekinis stiklas. Mes gal kad variklio dangčio nematom. Iš tikrųjų, aš kaip norėčiau pagirti Kauno valdžią, kuri net nepasikuklino ir iš 1, 2, 3 metrus išasfaltavo kelią, kuris priklauso Kauno rajonui. Ir štai matome, čia yra Kaunas, čia yra Kauno rajonas. Kodėl negali jie susitarti ar pusavį ir padaryti viską iki galo normaliai? 3 metrus išasfaltavo miestas. Aš nesuprantu. Miestas. Tai negailagi rajonui. 3 metrų. Tai ir sunku išpaimti ir padaryti visą projektą normaliai. Čia, kad žinotum, kad tu rajonėsi. Rajoniniai, iš rajoniniai. Kad jau suprastum, kad rajoniniai šis rajoniai iš miesto. Man tai nesuvokiamas dalykas, kaip taip galima daryti. Nu, tai jeigu darot iki čia, nu, tai susitarkit tarpusavį ir padarykit visą kelią. Tiesą sakau? Ne, tai taip, tiesą sakau. Ok, dabar duodam vairą Izidoriui, kuris savo profesionalia ranka, kuris drifto meistras, jisai šerpus vairuoja, jisai viską gali pavairuoti šiaip ir dabar jisai vairuos to regą. Gali viską pasakys, pavairuoti. Jisai viską šiaip yra vairavęs ir dabar šokam, važiuojam su Izidorium. 3 litrų dizelis turbūt yra populiariausias pasirinkimas Touaregui dėl gero galios, ekonomijos ir patikimumo santykio. Dar įdomu, kad facelifto variklis nors ir tapo galingesnis, tačiau yra ir ekonomiškesnis. Nors akivaizdaus traukos padidėjimo nemanau, kad pavyks pajausti. Jeigu jums neužtenka 3 litrų dizelio, galite rinktis galingesnį V8 variantą arba rinktis iš kelių skirtingų benzinų. Bet galiu pasidžiaugti, kad Touaregas bent jau nenaudoja mažesnio negu 6 cilindrų variklio. Tai kiekvienas ras sau tinkama. Nu, žinok, aš atsisėdęs ten realiai gerai jaučiuosi, nežinau kodėl. Nes aš šalia sėdžiu. Tikrai ne. Manis patiko, manis prilipo iš karto, aš atsisėdau vairą. Ok, ką mes turim? Turim Touaregą 2015 metų, 3 litrai dizelis su šiek tiek atnaujintų variklių, 193 kW. Turim 8 pavarų automatinę dėžę.
ir aš važiuoju su juo, sutinku visiškai su Pauliaus nuomonė, kad aš jaučiuosi kaip važiuodamas su lengvu automobiliu. Kažkodėl iš to rego tikėjausi labiau visureigio pojūčio. Kuo toliau, to blogiau. Dar pavažinėsi, tai dar blogiau bus. Bet aš, žinok, nenoriu sakyti, kaip trūkumo. Garsokai dirbo iš tikrųjų dabar. Jo. Kai stovi ant laisvų variklis atrodo tylesnis, kai važiuoji, tai šiaip girdisi. Dabar važiuojam komforto ir žinok, labai jis man gerai stovi ant kelio. Pabandom pasikėtinti amortizatorius, pažiūrim, kas tada bus. Ne, pasakyčiau, kad jaučiu labai didelį skirtumą. Tai va, va, va. Bet jis, tai žinai, kas yra, man kažkodėl, žinai, koks jausmas su juo važiuojant? Kad jis toks vis tiek, tu jį nori lyginti su Porsche, bet jisai vis tiek toks ekonominės klasės, man variantas. Taip, jis yra ne tos prabangus kaip Porsche, bet jis yra pigesnis. Eik tu. Šiandien labai žarsta įdomių visokių dalykų, tu tokių išvalgų tikslių, tu tiksliai. Tikrai su Paulium čia manevravom šiek tiek aikštelį ir nusprendėm, kad labai geras pasukamumas yra to rego. Aš pirmas pasakiau. Ir mus nustebino. Tikrai manevringas labai. Nu visiškai, man jisai lengvas automobilis važiuoja. Aš esu važiavęs su pirmos kartos to regu, tai man tikrai jis nevažiavo kaip lengvas automobilis. O šitas yra dar didesnis. Žinau, visą važiavimą su šito automobiliu apibūdinčiau kaip pakanka. Visko pakanka. Pakankamai geras pakabos darbas, pakankamai gera trauka, pakankamai geri stabdžiai, pakankamai talpus ir pakankamai patogus. Neslėpsime. Šitą automobilio tikėjusi daugiau? Žinok, ne. Aš blogiau tikėjausi. Štrauk rankas iš kišenio. Atsidarėme variklio gaubtą ir matom, kad čia yra V6 TDI variklis. Taip. Galim uždaryti. Čia nėra ką žiūrėti. Ką tu neįdomu pasižiūrėti? Tai ką čia plasmasę žiūrėsi? Aš žinau, man žarna kaip įdomi, nuėjim koks įdomios spalvos bakelis. Jeigu, pavyzdžiui, Zidoriau, paukštį pirktum naują automobilį, pavyzdžiui, salonę atsidarėtum, atsidarytum kapotą, pažiūrėti, kaip atrodo jo variklis. Iš smalsumo tiesiog. Aš tai, pavyzdžiui, neatsidariau negu. Atsidariau, žinai, po kiek laiko, kai baigėsi langų skyšio priplovimo. Ir buvau didžiai nustebęs, Kia Sportage, kokio yra mažumo variklis. Nu toks, va. Bet jis mažiukas ir yra. Šiandien jūsų labai tokios taiklios įžvalgos. Man kas nors galit paaiškinti, kodėl va dėl šito va daviklio reikia tiek daug stiklo ploto užimtų. Man gali paaiškinti? Pažiūrėk, kokį plotą stiklo jie užėmė. Labai prastas. Davikliai, šiaip tai davikliai tai turėtų mažėti su amžiumi. Kuo naujesni, tuo mažesnė būna įranga. Tai pas tavęs su amžiumi mažės, žinoks, veidrodėliai gal ne. Taigi, dabar atėjo metas balų dalybom ir dabar apie išvaizdą mes pasisakėm, kad mums išvaizda patiko ir mes tikrai duodam tvirtą aštuonetą bendru sutarimu. Vidus yra praktiškas, nuobodus, gražus, tvarkingas, viskas su juo gerai, turbūt duodam septynetą draugė sutarus. Aš aštuonį duodu. Aš duodu septynetą už to nuobodumą, viskas tvarkinga, gražu, kokybiškos medžiagos, nieko ten labai neprikipsi, bet nuobodu. Bendras aštuoni ir važiuoja jisai. Ne, tu iš tikrųjų prieš tai važiuodamas viską teisingai pasakai. Viskas yra pakankamai, o pakankamai tai reiškia, šitam automobiliui mes rašome tvirtą septynetą. Taigi, ja. Bet taip gerai gavusi. Kaip tu čia viską, kodėl tu? Viskam parašėm po aštuonis, bet kadangi Zidoriaus verdiktas buvo pakankamai, tai reiškia, mes jam rašom tvirtą septynetą, o jūsų nuomonė buvo štai tokia. Nepamirškite, Zidoriaus socialiniuose tinkluose pareikšti savo nuomonę apie jį patį ir apie automobilius. Būtinai rašykit, ką apie mane galvojat, man tikrai labai įdomu. Gerai. Tai tiek, ačiū, kad žiūrėjote mūsų pakankamai gerą laidą. Pakankama kaip tuoregas. Gerai, viskas, ačiū, kad buvote kartu, Zidorius užbaigs mūsų laidą tradicinę tiradą. O aš jau tariu jums sudie, susitiksim už savaitės antradienio vakarą. Ačiū viso, palieku Zidoriu. Nepamirškite mūsų sekti socialiniuose tinkluose, nepamirškite sekti Pauliaus, nepamirškite sekti manęs, nepamirškite sekti Gazas Dugnas TV, nepamirškite mums siūlyti temas ir nepamirškite mums siūlyti automobilius tos drive-ams. Ir būtų malonu, kad jūs neatsiūstumėt, kad jūs tiesiog norėtumėt pamatyti, kokį mes čia matėm. Renault kažkokį įdomią kažkas siūlė patas drive-in, nors aš net neįsivaizduoju, kur jie pamras. Ta prasme, jeigu jūs...
siūlot automobilį test drive'ui, tai būtų malonu, kad bent jau pasiūlytume dar ir kas mums jį duos automobilį pa test drive'ui. Nes aš suprantu, kad lengva yra rasti Passatą, lengva yra rasti Touaregą, bet kokio nors egzotinį modelį jau rasti yra mums sudėtingiau. Tai mes sudėtinga. Vien pagidavimo neužtenka, reikia tą automobilį kažkur tai rasti. Tai ačiū, kad žiūrėjot, pasimatysim kitą savaitę. I like that.